Jeigu įsijungi šį video, tikriausiai sutinki, kad žmogui miegas yra labai svarbus dalykas, gal net svarbiausias, jeigu nori progresuoti tiek sporte, tiek mąstyme. Šiame vaizdo įraše aš pasidalinsiu savo praktiniais patarimais, kas man iš tiesų padėjo pagerinti miego kokybę. Todėl tikiu, kad ir tau padės. Svarbiausia, išbandyk ir važiuojam. Pirmas dalykas yra nuoseklumas, yra raktas. Praktiškai visada miego atžvilgiu ypatingai. Tai reiškia, kad jeigu tu eisi miegot ir kelsies plius minus tuo pačiu metu, tavo miego kokybė bus ženkliai geresnė, negu tu miegosi ilgiau. Todėl pasistenk nusistatyti savo laiką, nesvarbu kokią tai būtų valandą, ar 10, ar 12, ar net 1 ar 2 nakties, bet svarbu, kad būtų nuoseklumas. Eitum ir keltumeis tuo pačiu metu, netgi savaitgaliais. Antras, kiek valandų turėčiau miegoti? Tai pats minimumas yra 6 valandos. Su 6 valandom tu gali gan gerai pratempti dieną, būti energingas, bet mano rekomendacija būtų maždaug 7,5–8 valandos yra idealus laikas. Tačiau nepamiršk to, kad jeigu tu dažnai prabundinėjai, eini į tualetą, negali užmigti, ilgai užmiginėjai ar atsikeli, tai nesiskaito kaip miegas. Todėl turėtum biškį prailginti tą laiką, jeigu daug atsikeli. Siūlyčiau nemiegoti ilgiau 9 valandų. Man asmeniškai kiekvieną kartą, jeigu miegu daugiau nei 9 valandas, skauda galva. Gal tau tinka, tai gali miegoti. Man kaip veikia, tai 7,5 yra idealas. Trečia, tai yra toks dalykas kaip cirkadinis ritmas. Kiekvienas žmogus jį turi ir kiekvienam žmogui jis yra skirtingas, toks kaip vidinis laikrodis. Ir kaip jį aktyvuot, tai geriausias būdas yra tik atsikėlus ryte, jeigu jau diena ir saulė yra pakilus, pasižiūrėti ją šiek tiek, kad akis gautų tos saulės, tos šviesos, išeiti lauką, pabūt kelias minutės lauke, kad akis gautų tos natūralios dienos šviesos ir taip kūnas supras, kad jau rytas. Po kelių dienų kūnas natūraliai tokiu metu, tą pačią valandą, jis jau kelsis, jau būsi suaktyvavęs savo cirkadinį ritmą. Tačiau ką daryti, jeigu yra žiema arba aš keliuosi labai anksti, daleiskim 4 ryto. Tokiu atveju siūlyčiau įsijungti daug šviesos namuose, kad gautų tos pakankamai daug šviesos, kad aktyvuotum cirkadinį ritmą. 4 ir labai svarbus dalykas yra miego aplinka. Susikurk tokią miego aplinką, kad joje tik miegotum ir daugiau nieko nedarytum. Taip tavo kūnas natūraliai atsigulęs į lovą norės miego. Bet jeigu tu būsi įpratęs žaisti žaidimus ar žiūrėti filmus savo miego lovai, tai gali būti kliūtis norint užmigti greitai. Labai svarbu, kad tavo kambaryje būtų tylu, tamsu ir vėsu. Tai yra 3 komponentai sėkmingo, gero ir puikaus miego. Ir jie visi yra būtini. Dėl tylos, jeigu kažkur yra triukšminga gatvė ir panašiai, gali išbandyti ausų kištukus. Tamsa, tai geriausia tamsios užuolaidos arba ruletai. Arba netgi tas toksai ant akių, kur užsidedi kaip akiniai. Nesu niekad bandęs, žmonėm padeda. Ir trečias dalykas, kad vėsuma, tai galima tiesiog prasidaryti langą, o jeigu vasara, kondicionieriaus arba bent jau ventiliatoriaus įsikeimas. Susikurk savo miego aplinką ir pamatysi, jau bus pusė darbo padaryta. 5. Tavo pagalvė bei čiužinys yra labai svarbus tavo miego kokybei. Todėl jeigu tavo pagalvė ar čiužinys jau yra seni, nepagailėk pinigų investuoti. Duos tau gero miego, o geras miegas suteiks daugiau sveikatos, daugiau energijos ir pasieksi daugiau. Man geriausiai veikia tos memory pagalvės, tokios, kur viena pusė yra aukštesnė, kita žemesnė, taip gali pasireguliuoti, ar miegi ant šono, ar miegi ant nugaros. Ir čiužinys taipogi, reikia žiūrėti pagal save, bet tai irgi svarbu. Jeigu bus patogu, miegosi geriau ir išvengsi nugaros bei kaklo skausmų. 6 dalykas, tai kaip greičiau užmigti. Tai pirmas dalykas, ką gali padaryti, valandą, pusantros iki miego, kada eini miegot, nenaudok mėlynos šviesos, kuris sklinda iš ekranų. Tai ką gali tokiu atveju padaryti? Arba absoliučiai nenaudot,
bet dažniausiai vis tiek kaip vakaras tai taip neišeina, tai tiesiog savo telefone ar kompiuterį įsijunk mėlynos šviesos filtrą, kad nebūtų tokia labiau oranžinė, tokia labiau link raudonumo spalva. Tokiu atveju tavo akys negaus tos mėlynos šviesos, nes mėlyna šviesa tai simbolizuoja akim kaip saulė, kaip dienos šviesą. Todėl jeigu tu visą laiką žiūrėsi tą mėlyną šviesą, akys ir organizmas negamins melatonino, o melatoninas yra miego hormonas. Ir todėl gali būti sunku užmigti, kaip kai kurie žmonės atsigulę lovoje prieš pat miegą įsijungia dar ant maksimumo ryškumo telefone ir žiūri. Ir todėl jis sako, kodėl man sunku užmigti. Ir dar vienas dalykas, kas būna nuo mėlynos šviesos, atsikeli ir akys užtinė. Atrodo, kaip būtum gėręs. Tai čia yra dėl mėlynos šviesos. Ir ant galo dar 2 ekstra dalykai, kas taip pat gali padėti pagerinti miego kokybę. Tai yra toks kaip vakaro ritualas arba kitaip sakant meditacija. Meditacija, kas gerai, tai padeda atpalaiduoti savo kūną, išvalyti mintis, prasivalyti. Man asmeniškai tai tikrai padeda. Ar naudoju pastoviai, tai tikrai ne, bet kai nepamirštu, kitaip užsimanau, tai atlieku meditaciją ir miegu tikrai kur kas geriau. Ir sekantis dalykas, tai yra tokia kaip sunki koldra, kuri sveria tarp 6-9 kg. Aš nusipirkau sveriančią 7 kg, geriausia maždaug kaip tavo svoris yra, tai 10%, tai aš daleiskim sveriu 75 kg, tai man 7 kg yra puikiai. Esmė yra tokia, jautiesi taip, kai būtum taip lengvai prispaustas, apkabintas, apkamšytas, atrodo, kad katinas gal miegotų ant tavęs, toks maždaug jausmas, kažkaip jautiesi, kad kažkas tave gaubia. Man asmeniškai, tai kai aš įsimiegojau, tai man buvo wow, kaip čia taip gerai ir kas labiausiai pasijuto, kad nesivarčiau, nes taip tai būna atrodo ant vieno šono, ant kito šono, taip ir anaip, o čia atrodo prispaudė ir viskas, net nesinori judinti. Tai va, tokie mano dar 2 patarimai, kuriuos gali taip pat išbandyti. Ir vos nepamiršau dar paskutinis dalykas, kas man labai stipriai padėjo pagerinti miego kokybę, kad neprasibundinėčiau. Tiem žmonėm, kas miegat ant šono, tai labai rekomenduoju išbandyti, kai miegi ant šono, įsikišt tarp kojų, maždaug tarp kelienių pagalvę. Yra specialių pagalvių, bet gali šiaip kažkokią pagalvę. Žinokit, taip gerai miegasi, kad jūs net neįsivaizduojate. Ir kame esmė, tokiu būdu išvengi klubo sąnarių skausmų. Kartais būna žmonėm tie, kas miega ant šono, nes gaunasi viens į kitą spaudžiasi ir taip susidaro diskomfortas. Siūlau užbandyti, pasimti pagalvę ir įsikišti tarp kojų miegant. Patikėkit, tai labai verta. Tai vat, tokia mano miego filosofija, kas man padėjo, tik praktiniai patarimai. Nesiūlau jų visų išbandyti iš karto, bet pabandyk bent vieną, antrą, pabandyk vieną savaitę, vieną, kitą savaitę, kitą. Taip pat gali su laikrodžiu sekti savo miego kokybę ir žiūrėti. Aišku, nesiūlau per daug įsikibti į tai, nes man asmeniškai buvo, kad atrodo gerai įsimiegu, bet laikrodis rodo 80% ir jaučiuosi ta prastai. Per daug nesiūlyčiau gimti galvą, bet smagu žiūrėti savo datą. Ir kas daugiau, tai jeigu patiko, tai būtinai pakomentuok ar nusiųsk draugui, kad pažiūrėtų. Stengsiuos daugiau pakurti video, kad jums daugiau būtų naudos. Mano esmė yra kurti kuo daugiau vertės, o ne šiaip kažkokius pramoginius video. Gal kažkada ateis laikas ir aš sukursiu kokį pramoginį video, bet šiai dienai tiek, ką išlik stiprus, motyvuotas, net pačiais sunkiausiais laikotarpiais.